Čia yra servisas, atvažiavom, palikom savo auto, kad padarytų kasmetinį servisą. Nu va, mes esam Orbėjai ir esam va šitoj vietoj. O čia atvažiavom. Pasivažysim truputį po apylinkės. Turgus kažkoks vyksta, visokie papuošaliukai, kepurės. 5 eurus po 12, visokie marškiniai, kelnės, kojinės po 2 eurus, žaisliukai, piniginės. Tai va, čia toks turgus gan nemažas, daugiau dar ir paveikslų yra visokių, daržovių, matau maisto, kilas 2,5. Kai kur būna, kad kainų nėra. Kilafiorai, 1,5 euro, euros kilas, pomidoriukai. Kilas, 1,5 euro, 2 eurai ananasai, 5,50 česnakai, 2 eurai kilas. Paprikos, 1,5 euro, pomidorai, euras. 5 kilai, 5 eurai. 2,5 avokadai. Va, šitie tokie pusė kilas. Tai va, tokios maždaug kainos. O čia irgi kainos sudėtos. 1,5. Olia. Toks va gyvenimas. Čia gali turgai savo atvažiuoti ir įsipirkti valgyti. Turgus patinka, čia gyvenimo kultūra tokia. 2,5, 2, 3, 2, 3, čia 1,5, 2, 1,5. Svogūnai ten kiek ten euras. 1,5 pomidorai. Euras 90. Obuoliai euras 80. O čia dar medaus ten jau 10 eurų iki medianų rengų. Policija stovi. Eina prie pėsčiųjų perėją. Pažiūrėsim, kaip sustoja mašinos. O, nesustoja. Nes Ispanijoje labai nemėgsta stoti prie pėsčiųjų perėjų. Kas liečia žalumą, medžių yra, palmės. Čia yra vaikų žaidimų aikštelės dažniausiai tokiems spalvotais. Miestuose visą laiką kainos būna jau didesnės. O čia jau mes esame beveik prie jūros atėjom. Čia yra viena iš pagrindinių Marbėjos gatvių. Įvairūs viešbučiai, automobilių salonai, urgencijos. Urgencijos tai reiškia, kad skubios pagalbos tvarkosi jau ispanai. Žalumos mieste jaučiasi, tvarkingumas pagrindinėse gatvėse jaučiasi. Čia šiukšlyno nesimato, bet jeigu paėjus kur nors truputį į kokį šaligatvį tenais toliau, tai tas tvarkingumas kaip ir dingsta. Bet tokios pagrindinės, jos yra prižiūrimos, tas yra nors tiek gerai. O čia įvairūs viešbučiai, ten jau pajūrys. Kai nueisim iki paplūdimio, galėsim pasižiūrėti. Ten kavinės, užkandinės, filipiniečių masažai. Čia nuo gatvės nusuksim truputį ir pasižiūrėti pajūrį. Taip, ten matom plaukia kateriukas. Jo, irgi, tai va šitai vat. Tik tai paei kur nors truputį nuo centro ir iš karto gali rasti grožį. Atrodo, viskas tvarkoja. Nu, aišku, pasitaiko, aš nieko negaliu sakyti. Būna ir tokių, ir šiukšlių pasimėto. Traktoriai atvažiuoja ir jie savo dirba savo darbą, valo paplūdimius. Nes būna labai daug jūržolių primesta, ypač po didelių vėjų. Tai visas paplūdimys, nu, jisai yra tvarkomas, neapleidžiamas. Čia mes dabar šitoje vietoje, va, čia mes esame. Taip, čia kaip minėjau, gyvenamieji namai. Yra gerai, aišku, nuomai, tai asmeniškai pats gyventi nenorėčiau. Vėjas pastovus, jeigu vėjuoti sezonai, žiemą ypač. Einam pasižiūrėsim, už ką parduoda, kiek. Tai va, ką mes čia turim. 600, 4,5 milijono, 1,3 milijonas, 2, 1,6, 600, 1,2, 1,9, 1,190. Čia yra parduodamas kažkoks statomas objektas, 7 milijonai, vila, 4,9. Žurnalų pridėta, galima pasižiūrėti. Kataloginių objektų. Airiškas va yra baras. Čia rytinė Marbėjos pusė, šiaurės rytų pusė. Va, čia statybos vyksta. Renovacija, ne statyba, bet renovacija. Dabar griauna, betonuoja, renovuoja. Va čia pastato įtrūkimai, tai surišimai vyksta. Traktoriukas, griauna kasą. Girdžiu, ispanai vien dirba.
Čia irgi va paplūdimiai priklauso restoranui kažkokiam, šitie visi gultai skėčiai. Apie šitus medžius, kas man jie patinka, jie tokie padaryti kaip skėčiai nuo saulės. Tai kai vasaros metu būna labai gera atgaiva po jais tiesiog vaikščioti. Platus, maždaug apie porą metrų į vieną pusę, kokie 2-3 metrai. Ir daugiau į šitą pusę, tai čia kokie 1, 2, 3, kokie 5 metrai į šitą pusę. Nu, ruošiasi pardavimams. Tailandietiškas masažas, o ten einam pasižiūrėsim nekilnojamo turto agentūrą. Ką čia parduoda? Irgi yra 1,3 milijonai, 2 milijonai, pusantro, už 300 va galima rasti kažką. 298. Va, tik kas yra gerai, kad šiek tiek jūros matosi, vadinasi prie pat. Estetinio remonto prašosi ryškiai. Čia 2,8 namukas. Bet čia yra koinas, čia ne Marbėjai. Ramu šiandien, pirmadienis, bet taip ramiai, gan visai atrodo. Čia vėl pilna pardavėjų, įsidėlioja savo Gucci, Versace prekes ir bizniauja. Čia irgi teko būti, žinau šitą vietą. Tokia maloni vieta, bariukai, užkandinės, kavinukės. Čiūros, va čia ispanų labai mėgstami dalykai. Čiūros su šokoladu. Vyksta renovacijos, kavinukės. Kažkur ten irgi daužusi, kažką remontuoja. O sėdi laimės pardavėjai. Čia irgi Ispanija gan nemažai jų. Architecture Engineering, for Dreamers. Uždaryta gatvė tenais. Kažkas stato plytų prisivežę, smėlio, betono, maišyklė, blokeliai, beveik 1 milijonas investicija, agenda 2030. Čia renovacija vyksta šitos aikštės. Čia neužtverta, tai čia praėjom, bet taip atvira neturėtų būti. Bet kažkaip Ispanijai tie dalykai žiūrima pro pirštus labai. Čia turėtų būti užtverta ir neleisti netgi praėjimui. Čia irgi parkas yra, medžių daug, plačios šakos. Tai nuo saulės vasarą čia yra atgaiva. O tokie medžiai užstojo visą karštį. Super būna. Tai tokių medžių mieste yra būtinas dalykas. Tai kai mes važinėjom Torreviejoje, aš tokių dalykų nemačiau. Nei Torreviejoje, nei Kalpiai, nei Benidorme. Ten visur betonas, gatvės plikos, betonas. Trūkumas žalumos. O čia vis tiek yra kažkaip šitas regionas man žalesnis ir gražesnis. O kaip jie daro, irgi prideda į kraštus, krauna paskui tą konteinerį, tai gali važiuojant išbyrėti. Vyksta renovacijos, atnaujinimo darbai, traktorius savo darbą atlikęs, išvalė smėlį. Čia yra vėl restoranų ir viešbučių skėčiai. Pastatai. Aišku, tas kalnas yra dabar debesis žemai, tai jo nesimato, bet kaip ir buvom Torreviejoje arba ten Benidormas, Kalpė, tokių kalnų gaila dabar apsiniaukia. Matytųsi, kad jisai aukščiau tikrai, kad gali vaikščiodamas pamatyti kalnų viršūnės. Čia jau tokios truputį pastatai be charakterio, man jau tokie visi smėlio spalvos. Kas yra gerai, aišku, kad ir baltas pastatas, tai dėl saulės, dėl karščio. Aišku, yra pigu tokį išdažyti ir tai čia yra suprantama. Ispanijoje, tai kadangi karšta, tai tie pastatai tokie. Plius dar dėl kalimos, nes būna iš Afrikos atpučia smėlio, tai iš to baltų pastatų vėl jie tokie tampa tokie patys kaip šitie. Tik aišku, minusas tame, kad nėra tokio estetinio grožio, tokie beveidžiai, be charakterio pastatai. Dabar nuo jūros paeisime link centro labiau. Čia labai gera parduotuvė. Ir vaikiški, ir suaugusiems 16 000. O ten yra Suzuki, irgi motociklai. Harley Davidsonas irgi stovi. Čia vėl mes prieisime tą pagrindinę Marbėjos gatvę. Čia tai toks yra pakankamai ramus pirmadienis. Nesijaučia, kad būtų kažkokio labai daug žmonių kiekio, mašinų kiekio. Taip ramiai, žmonių nėra daug, vienas kitas. Priėjom vieną iš Marbėjos žiedų, sankryžų, patį kalną turim nuostabų. Šiaip vaikštant Marbėjai, tai toks jausmas daug malonesnis. Visur eini, visur žalia, nesitikėjau tokios ramybės mieste. Medžiai žalia, gražu. Sėdi, poilsiauja, pririnkę žolyčių. Šitie medžiai gan gražiai atrodo. Ant video taip nesimato dar to grožio kaip realybėj.
Nu, čia jau kompleksai, jau žali, prižiūrimi, gražus fontanai, dekoracijos. Ir atitinkamas už tai kainos, tokių vietų yra. Nu, nes jaučiasi ta tokia estetika, kaip aš ją vadinu. Tai va šitoj vietoje taip eini ir jauti, kad malonu. Malonu, aišku, jauku, žalia, gražu, pastatai tvarkingi. Nu, visai kitas jausmas. Nėra ką ir lyginti. Kai aš visą laiką su žmonėm kalbu, man vienareikšmiškai yra Costa del Sol. Tai va, čia Marbėja, nu, jaučiasi ta dvasia, eini ir tikrai gražu. Aš matau, va, ten netgi jūra šviečia, mėlynoja, žalia, gražu, jokio miesto triukšmo nesigirdi. Dar tik tai ko trūksta, aišku, va, kad saulės būtų. Šiandien apsiniaukia. Nu, bet ir tai gan pakankamai šilta jaučiasi. Paukščiukai girdžiu čiulba, gan maloni urbanizacija. Jokio triukšmo nuo miesto. Ramybė. Nuostabi vieta. Jausmas geras. Va, priėjom gatvelės galą, laiptukais į apačią. Kas čia dar parašyta? Tik tai gyventojams. Mes čia turim tokį parkelį. Nu, tokia puikia vieta. Kaip sakau, gera aura. Einam į apačią pasižiūrėti, ką čia mes pamatysime. Be abejo, ko čia aš matau, kad nėra, tai paplūdimio. Kokio norėtųsi. Bet niekada nebūna viskas idealu. Čia turime irgi va restoraniuką. Jau, čia restoranas. Čia smėlis toksai. Jūra rami. Nors vėjas jaučiasi, bet jūra rami. O ten horizonte irgi va, matome kalną. Viršūnės kalda nesimato dėl debesų. Bet visai gražiai atrodo. Tai va, galim dar paeiti ten į priekį, paskui užlipsim vėl į viršų. Ko man trūksta vat, Ispanijoje, tai va šitokių dalykų, kad jie būtų tvarkingi, atnaujinti. O čia tai visi surūdyję, nutrinti, gan senokai tvarkyti. Tai va šitų dalykų galėtų būti daugiau ir tvarkingesnių, atšviežintų, naujesnių. Kas vieną dalyką norėjau atkreipdėmėsi, o sakykime, grindinys koksai. Ne koks plytelės, ne kokios trinkelės, bet vat, grinai suplaktas smėlis, molis. Nu, jis kai sausa, dulka aišku, o kai šlapia, tai čia nu, tokia pliurzė turėtų būti iš tokio smėlio. Tai kas liečia vat, paplūdimio temą, tai šitoj vietoje nu, jinai nėra labai išvystyta ir nėra tam skiriama lėšų, kaip aš pastebėjau tokiam dalykam. Apsaugota viskas, kamerų pridėta, vartai, šuniukai laksto, bėgioja, girdžiu kaip loja, tai čia jau apsauga, kameros. Tai va taip Marbėjai, tas dalykas gan populiaru, jie čia apsikarstė kamerom visur, kiekviena šalis turi savo pliusų, minusų ir niuansų. Taip, o mes čia naiską turim, čia tokia teritorija, o netgi ir vištas žmonės augina Marbėjos centre. Galima rasti ir tokių gyventojų. Super, aš už. Tokie dalykai yra gerai. O ten yra pagrindinė ta gatvė. Tai galim iki jos irgi nueiti. Yra ir va tokių apleistų vietų, uždėti vartai, apžėlę, nieks nieko nedaro. O yra ir gražių va tokių atnaujintų rezidencijų, modernių, šiuolaikiškų. Taip kad toks. Bet iš principo esmė ta, kad malonu vaikščiot, malonu būt, jausmas čia yra geras. Ispaniško grynai stiliaus irgi visai gražiai atrodo, turi savo charakterį, estetiškai tvarkingai, va, prižiūrėta, atnaujinta, atšviežinta, išdažyta. Visai gražu. O, galima irgi rasti tokių objektų, norint kažką nusipirkti, suremontuoti, atrenovuoti ir parduoti. Puikus objektai ir puikios vietos. O toksai objektas, va, tokio rezidencijoje, kur šalia stovi milijoninės kitos vilos. Kaip sakant, nėra geresnių variantų. Va, tik tai va tokio pirk, nusipirk, pasiimk ir atrestauravęs, suremontavęs gali savo parduoti. Šalia parduotuvė va Lidlas. Va, restauruoja, plytų pridėta.
Vėl Marbėjos centras, dizelis 143, benzas 153, 98, 170. Kam patinka miestai, tai čia verda gyvenimas. 15, 17, 30. O šalia stovi va tokie pastatai, reikalaujantis priežiūros ir investicijų. Irgi yra 16, 16, 20, 38. Ten va matau statybos vyksta. 500, 895, pusantro, 26 milijonų, 26, 11, 900, tokios kainos. Čia yra, nėra kainų, nesimato. Darbuojasi agentai, koks žušuniukas. Viena iš pagrindinių gatvių. Ir mes dabar nusukam vėl į apačią. Nu va, priėjom statomą vilą. Ant tokios vilos stovi vienas kranas visom medžiagom. Šiandien pirmadienis dirbo žmonės. Gerai. O šalia čia rezidencijos gan nemenkos, gražios. Prižiūrėtos, tvarkingos, matosi prabangios. Čia irgi kažkokios vyksta statybos, kaip ir, matau, išgriautos sienos. Tai čia sporto aikštelė. Tai nedabaigta statyti kažkas. Čia mes turim kavinukės. Visos sėdimos vietos, gultai, visi šitam priklausantis restoranai. Čia vila irgi tokia įspūdinga. O jau saulė išlinda, visai kitas vaizdas. Gražiau, žymiai. Mus dar debesuota, bet vis tiek maloniau. Vėjukas jaučiasi, bet nedidelis, nestiprus. Skaniai dūmas kvepia. Žuvytės tikriausiai keps arba jau kepa. Čia gan dažnai prieš tokiuose restoranuose būna žuvyčių kepimai. Jo, dabar ruošia. Malkutės dega, dūmelis rūksta. O čia šita vieta, čia daug žmonių nusifotkinusi prie šitos vietos. Netgi sporto yra treniruokliai. Limpėzas, Marbėjos valytojai. Su telefonais, biznis eina. Va, kokia raizgalinė. Einam į šitą skersgatvį vėl, pasižiūrėti, kur mus nuves. Liuks. Baseinas. O, super kompleksas. Gražu. Mes čia turim vėl pagrindinę gatvę. Čia tas pats. Kur kalnuose labai lyja, būna liūtys didelės labai. Tai va, tokiais kanalais ir subėga visas vanduo iš kalnų į jūrą. Nes čia vandens koncentracija labai didžiulė. 8 važiuoja ir 1. Nes čia gali žiūrėti. Tos stotelės, kur reikia, parašyti 8 parašyti. O čia ta pati stotelė, parašyta 1. Vadinasi ir 1, ir 8. 2 autobusai važiuoja. Lipau į autobusą ir tik tai grinais reikia mokėti, kortelė nepriema. Parodė man €80 lygtais ir viskas, ir teko išlipti. Kad važiuoti su autobusu reikia turėti grinų pasiėmus, su kortelė nepriema. O tau ir Ispanija. Sistema tokia truputį atsilikusi. Ką darysim? Juosim pėstute. Policija. O motorolerių. Ispanijoje tai yra vienas iš patogiausių transporto būdų. Orai tą leidžia. O čia toksai kaip ir parkas. Vairios statulos, medžiai, palmės. Šitas tik tais fontanas apleistas, bet neveikiantis. Tai matosi jau žolių priaugę. O ten girdžiu, kai vaikai riekauja, tai ten yra darželis greičiausiai. Tai tie darželiai maždaug tokio stiliaus. O net tai kažkas daržus auginasi. Mieste centre, liuks, daržovės. Wheat Club. Yra ir tokių pastatų, kurie prašosi perdažymų. Farmacija. Daug kur galima
Ispanijoje pamatyti vos irgi ne ant kiekvieno kampo. Tokio stiliaus balti su žaliais langinėm ir žaliuzėm. Kitoje vietoje yra, sakė, baltas pastatas, bet čia jau su mėlynais dekorais, langinėm. Tai va, vienoje vietoje galima rasti įvairių stilių. Pasisukia į vienų kampų, matai vieną stilių, kitų kampų kitas stilius. Čia toks mini parkelis. O čia va tai parkuojasi žmonės, o šitai pasistato mašiną prie krašto visiškai. Nėra aišku vietos, kur parkuotis, tai va stovi automobilis, raudonas atsistojęs, o ten kitas yra. O ten yra va tokia mėlyna juosta, matosi va šitą mėlyną, tai čia yra vietiniams gyventojams, kiek man teko girdėti. Tai va jau plevėsuoja bilietukas už nusižengimą, o kur yra balta, ten galima visiems sustoti. Pristatytos ir sudėtinga rasti vietų būna visur, ant sankryžų, ant posūkių. Aš netgi matau va geltonoja lygtais, kad negalima stovėti, va geltona lygtais juosta. Stato prie pėsčiųjų perėjų irgi, ant pėsčiųjų perėjų. Nu, va tokia va. Toks supratimas, kaip sakant. Jo, va čia yra va mėlyna juosta ir jinai jau čia yra mokama. Va ir stovi aparatas susimokėjimai. Pusę valandos 30 centų. 1 valanda 72 centai. 2 valandos maks galima stovėti, 1,5 euro. Tai va, tokios kainos, nu tai čia yra labai pigu palyginus. Bet vis tiek žmonės va ten statosi, kad tik nereikėtų mokėti. Čia irgi va, prisistato motorolerių ant šaligatvio. Ir nieko, aišku, ten policija va stovi. Supratau, ką čia policija veikia. Yra automobilis paliktas prie konteinerių. Jau čia jau grubus pažeidimas. Grinai šito juosto automobilis paliktas. Tai už tai policija ir, nes va tokie pažeidimai, tai va irgi. Tvarkos supratimas atneša, primeta. O čia tai irgi automobilių pasistatė ir vienodai šviečia. Tai policija aš dabar supratau, ką jinai čia veikia. Ir uždėjo baudos lapelį. Tokios vaikštelės irgi va pristatytos vaikams žaist. Bėgioja, žaidžia. Dar va toks yra stilius pastato, irgi va baltas ir tokie va tamsiai geltoni dekorai. Būna ir tokiais, va, su tokiais bumbalais. Arba geltonas pastatas su žaliais balkonais dekorais. Arba molio spalvos pastatas. Kaip velykinis margutis. Bet šiaip atrodo visai gražiai. Čia greičiausiai vaikų yra mokykla, šakia gal sporto. Tai va, čia yra truputį kitokia Marbėjos pusė. Ir ispanai mėgsta va tokius paveikslus. Ir mes paskui prieisime tokį parką. Irgi prie to pačio tilto matom irgi. Labai katalikiška šalis, Ispanija. Plaukia antytės, visokių vėžliukų ir matom vėl tą patį kalną. Tai va, taip atrodo vienas iš Marbėjos centrinių dalių. O ką mes ten galim pamatyti, kaip žmonės, va irgi prisidžiausia drabužio, aišku. Čia jau grožio nematau aš tokiuose dalykuose. Ten irgi tas pats gyvena. Skalbiniai. Kavinės tvarkosi parke. Va, izoberį klijuoja. Nu, pažiūrim, kaip ten ispanai dirba. Ką jie ten daro. Aha, pamatė. Čia viena iš centrinių Marbėjos dalių. Ten policija, matau, stabdo automobilius. Nu, sušvilpė. Ai, čia reguliuoja eismą. Gan dažnai pasitaikantis variantas, gal šviesoforas neveikia. Va, policijų visokių būna įvairių. Yra policija nacional, būna civil gvardija. O čia yra kita irgi Marbėjos pusė. Tačiau tokie jau prastesni, tokie mini rajoniukai. Jau čia tokios estetikos ir tvarkos jau mažiau. Vaisių parduotuvė. Na, čia irgi tokie patys pastatai. Bet vaizdai tai nelabai malonus, nelabai patrauklus. Aišku, šitie pastatai ir pigiau kainuoja. Galima skelbimuose rasti, nusipirkti va tokiuose. Ir langus matysi kito kaimyno langą ir gyvensi va tokiam rajoniuke. Bet jie yra pigesni. Čia tik su parkavimu didelė problema būtų. Nes visi va parkuojasi. Bet kaip, irgi va pasistatęs mašiną. Geltonos linijos.
ir nieks nieko, aišku. Čia irgi va geltonos linijos. Čia parkavimo, Ispanijos parkavimo ypatumai. Estetiškai jau nebemalonus. Čia jau kita kultūra, kitos gyvenimo stilių žmonių. Tai va, Marbėja irgi va turi tokį va specifinį savo stilių. O ten žmonės yra, sėdi kavinukėse. Marbėjui, jeigu norisi pigiau kažką nusipirkti, tai va, galima nusipirkti va tokiuose. Kainas reikės pasižiūrėti. Čia šitas parkelis, kur aš prie šito tilto išlindau, čia eidamas. Ir paskui aš čia žygiavau į apačią. Praėjome šitoj vietoj, čia filmavau policiją va šitoj vietoj. Ir aš nusukau va šitą va gatvelę. Čia šitą va gatvelę nusukau ir atsidūrėm va šitam rajone. Tai va visas šitas rajonas ir yra va tas, man jisai atrodė labai estetiškai negražus ir toks nemalonus ir nejaukus. Bet čia kainas va matome, 156, tai va žiūrim, apsigyvenę okupai, tai va iš karto ir kaina automatiškai, čia irgi va, okupai gyvena, rentet, va šitas yra išnuomotas, 3 miegamųjų 70 kvadratų. Išnuomotas 130. Ką mes dar turim pasižiūrim? 150. Irgi vat išnuomotas 185. Nu va čia kaina gal nebloga, bet čia jau yra kita vietovė. Iš tų baisių rajonų, tai va man yra va šitie va pastatai, nes paskui aš jau, man kamera įsijungė, bet aš paskui išlindau va šitoj vietoj. Čia išėjau, va šito vietoj ir jau čia vaizdas buvo žymiai malonesnis ir gražesnis. 185. Nu jo, va čia šitas va būstas, jisai va vertas iš tikrųjų dėmesio būtų. Kaina jinai, reiktų aišku tik tai nuvažiuoti apsižiūrėti, nes jisai va atrodo, ką mes matome, automobilį atsidarius duris. Na aišku, jo kažkokie niuansai irgi yra be abejo, nes tokia maža kaina Marbėjoje, tai reikia žiūrėti, kas ten yra negerai. Taip, 150 irgi va išnuomotas, 158 irgi va okupai gyvena. Nu tai va šitam rajone mes akivaizdžiai ir matome, kokios kainos ir va irgi okupai gyvena, 182, vieno miegamojo apartamentai. Nu čia jau yra logiškiau ir matosi tvarkingumas pakankamai padoriai. Tai va, Marbėjoje va šita visa vieta, šitie namai, kur praėjau, kainos tokios, va čia irgi dar galima pamatyti, 189, pakankamai pigiai, o viskas sutvarkyta vieno miegamojo. Čia yra 179, irgi va pakankamai tvarkingai atrodo, neparašyta, kad kažkas labai ten. Tai va, 176, 102, tai čia yra tam tikros sąlygos, bare ownership ten. Nepriklauso tau, kol kažkokių sąlygų neįvykdai. Vieno bedrumo 117. Nėra nuotraukų. Tai va irgi daržovių parduotuvės yra vietinės. Ten irgi yra daržovių parduotuvė. Kai toli nereikėtų jokius prekybos centrus eiti. Čia va šitai parkuojasi žmonės. Vienai pėsčiųjų tako. Marbėja būna dar ir tokia. Nu va, truputį pasivažinėsime dar po pačią Marbėją gatvėmis, prisivaikščiojom. Ten mano paskutinis, kur filmuotas tas rajonas, tai telefonas išsikrovė. Aš ten būčiau parodęs, kaip išėjus iš to rajoniuko tokio, kaip iš karto staigiai pasikeičia vaizdas. Pagražėja, nes ten patys matėt kokie pastatai. Man tai yra baisu. Bet paėjus truputį per kitą gatvę, vaizdas kardinaliai pasikeitė ir buvo daug gražiau ir maloniau akiai. Nu tai va, o dabar truputį dar pravažiuosim pro patį miestą ir pasižiūrėsime, kaip atrodo irgi važiuojant su mašina gatvėse. Tai va, ta Marbėja tai tokia, kaip pasakyti, įvairialypė. Vienoje vietoje labai prabangiai ir gražiai, kitoje vietoje baisiai ir skurdžiai. Nu va, o dabar mes čia pravažiuosime šitų kelių, grinai per tą Marbėjos visą centrinę dalį, pagrindinę gatvę. O ką ispanai mėgsta, čia po dešinę matosi gatvėse va tokia sėdėt,
kavinukės, čia pas juos tokia yra kultūra. Man pačiam patinka, taip eini, bendrauja, ispanai labai daug bendraujantis, nu aišku, jie bendrauja daugiau tarpusavyje. Jie savo labai mėgsta tik tais rato visus bendravimus. Taip, kas čia vyksta? Prašo moteriškę, kad patrauktų mašiną. Kas Ispanijoje labai dažnas dalykas. Šitą mašiną buvo čia gan pakankamai užstatę, paliko labai mažą tarpą. Nu čia taip mėgsta ispanai, tokių iškrėsti juokų, kad užstatyt mašiną, būna ateini, žiūri, net nubraukta jinai būna. Tai jie taip, čia irgi atsistoja savo gatvelį, šnekučiuojasi ir jiems vienodai rodo. Pas juos tokia yra toks supratimas, tokia kultūra. Tenka ją priimti, kaip yra. Čia dar maža bėda palyginus. Čia tik tai tokia specifika, kaip pasakyti, tokia ispanų gyvenimo stiliaus. Tai čia viskas su to yra tvarkoj, čia mažas galvos skausmas. Kaip aš ir minėjau, tai ispanai labai nemėgsta praleidinėti prie pėsčiųjų perėjos. Eini ir net būna, kol sulaukia, kol kažkas nors sustos, tai vienodai jiems atrodo. Gyvenimas mieste jis turi patikti. Jeigu iš principo gyvenimas mieste patinka, tenkina, tai Marbėjoje, sakykime, yra pakankamai graži ir yra vietų tokių gan įspūdingų. Bet, sakykime, čia turi patikti miesto gyvenimo stilius. Ne visiems tas tinka. Pavyzdžiui, aš vienas iš tų žmonių, kur man patinka ramesnės vietos. Kas man patinka Ispanijoje, tai, sakykime, nėra tokio griežtumo dėl taisyklių nesilaikymo. Pavyzdžiui, kažkas pasistato mašiną, tokioje vietoje, kur negalima. Esu vietų matęs, kur vaikšto baudų dalintojai vadinami, bet čia nėra tokio griežtumo labai didelio. Ta policija tokia irgi pakankamai tolerantiška. Čia nėra labai tokių griežtų rėmų, griežtų baudimų. Visiška priešingybė Lietuvoje, kiek yra teko matyti ir patirti. Dėl policijos ir dėl baudų ir dėl griežtumo viso šito. Jau ten turi grubiai pažeisti taisyklės, kai buvo viena mašina prie konteinerių pastatyta, tokių dalykų negalima daryti. Tai be abejo, policija jau reaguoja, bet yra žmonės, būna ant pėsčiųjų perėjų, ant sankryžų kažkur, aišku, jie ten prisispaudžia, tai mašina prie mašinos. Ir nieko, ir stato šitai. Gal ir gauna baudas, aš nežinau, bet aš daug kur matau tokios kryžminės geltonos juostos ir niekur mašinos stovi. Tas tolerantiškumas šioks toks vis tiek čia egzistuoja. Dar čia pastebėjau labai mažai kas posūkių irgi nelabai kas rodo. Čia įvažiuojame tą pagrindinę gatvę. 23 laipsniai rodo, aš mašinai matau rodo 22. Tai kaip ir teisingai. Jau jeigu kur vaistinė yra, tai jau šviečia iš tolo, žaliuoja, ledas blyksi, o naktį tai labiausiai ryškiai ir matosi. O tokie motociklininkai labai mėgsta su savo motoroleriais lysti tarp mašinų, tai labai dažnai būna, kad jie irgi nubrozdina. Tai čia Ispanijos irgi tokia yra. Kai susidūriau su šitu dalyku, man tai buvo pradžioj pikta, bet paskui pripranti, kad ateini ir pamatai kažkur nubrauktą mašiną. Čia nebuvau, aš irgi daėjęs, bet čia stato naujus kompleksus. Didelės statybos vyksta. Dabar man ką rodo? Man rodo kamštį didžiulį. Šitoj vietoj raudonuoja tiesiog. Tai aš dabar bandysime rasti, išvažinėjom iš Marbėjos šitoj vietoje ir iš karto man raudonas kamštis, daug mašinų. Tokia teritorija, kur San Pedro, tai jinai dažnai šitą problematiška ir vieta pastoviai. Pažiūrėsime, rasime kokį kitą aplinkelį. Tai sprendimas yra toks, truputį grįžti atgal, kad aplenkti San Pedro, nes ten raudonuoja tiesiog. Ir mačiau mašinų pakankamai daug. Ten pastrikt galėtų, ten pusę valandos prasidėti vien kamštyje. Teks pagrįžti ir atvažiuosime greičiau.
mašina prie mašinos važiuoja, nieks nenori nieko įleisti. Čia šitas dalykas mane truputį juokina Ispanijoje. Man tekę yra važinėti Anglijoje, tai ten kultūra yra aukšto lygio Anglijoje. Nu, bent jau tuo metu, kai aš važinėjau. Ten buvo nuo 2010 iki 2014 metų. Tai pakankamai ten tvarkingi žmonės, kas liečia vairavimą. Čia Ispanijoje totaliai atvirkščiai viskas. Čia kiša, lenda, užkiša, pypsina viens kitam, nepraleidžia viens kito, kad tik tais neduok dievę tu įsuktum. Tai jie tau, atrodo, specialiai nenori praleisti. O čia šita vietovė, tai čia jau Puerto Banús, apylinkės. Tai praleidžiam. Tai jeigu kalbam apie praleidimą, tai reikia būtinai patiem pramesti. Čia šitoje vietoje yra kamera greičio, 80 greitis. Tai va šitoje vietoje kamerų Ispanijoje nėra daug. Čia yra viena iš tų kamerų, kur reikia pristabdyti. O čia po dešinę yra įvažiavimas į pačią Marbėją. Tai mes dabar ją apvažiuojame ir paskui į tą greitkelį įleisim. Kaina 3,70, tai čia nuo Marbėjos iki Esteponos.